Visų pirma, sveikinam komandą užėmusią antrą vietą. Šiandien baigėsi reguliarus sezonas. Pradėsim ruoštis atkrintamosiam, o apie varžybas tai aišku buvo sunkios, įsivėlėm kažkiek jų žaidimą, bėgom pirmin atgal, turėjom ramiau žaisti, manau, kad jiems tai buvo paranku, mums ne, ir jie išnaudojo va, pirmą kelnį ir gerai sužaidė ir įmušė mums tris įvačius, aišku antram kelnį jau turėjom agresyviau, sakėm rūpinį einam, kuo greičiau su kamuliu judam, nes tikrai pirmą kėlinį daug stovėjom, nejudėjo tas kamuolys. Tai ja, rungtynės tokios kovingos buvo, aišku, abi komandos turbūt biški nukrojausiam sudėtim buvo, tai varžovai tiek legionieriai daugiau, treniruotesni, tai ir turbūt pelnyti laimėjo. Mūsų pagrindė turbūt priežastis, kad šiandien pralaimėjom, tai antrą kėlinį silpnai pradėjom, jie nuo pat pradžio pradėjo 3-1 žaisti ir kažkaip sunkiai persiorientavom. Ir iš to tokio žaidimo tas 3-1 ir 2 įvarčius įkrapštė mum. Tai paskui dar bandėm kabintis, sumoje žaidimą esu patenkintas, o sezonų nelabai, bet yra kaip yra.